Viena beturi naujų idėjų. Todėl Holivudas daro tai, ką moka. Merfis Braunas, Melrūzas, Gilmoro merginos, pasiklydę kosmose. Kaip keista, kad to nori. Žinau, kad jį verta gelbėti. Balsuoju, kad grįžtų X-Failai. Duchovnis labai gražus. Auksinės merginos bus tamsesnės. Jei prikelsim Bi Artur, atnaujink jį. Perfilmuok, panaudok dar kartą ir žiūrėk. Jei nori uždirbti pinigų, perdirb ir naudok. Pakartok, atnaujink, pašildyk, perkurk. Nereikia blogai jaustis dėl atnaujinimo. Dėl gerų reitingų, prikelk iš šiukšlinės, nagi atnaujink. Vilas ir Greisė, dinastija ir saldu 16 gimtadienis per MTV. Mėlynos užuominos Twin Peaks'as ir Fargo. Pažiūrėk į Carmen Sandiego. Atsipalaiduok ir nekrink dėmesio, jei žmonės nori sugražink. Beprotiškas melodijos keista akis ančiuko pasakos atnaujintas parduosi. Paimk užsienietišką ir išvers, pritaikyk šiandienai. Nupirk teisės. Bandė tęsinius, bandė iš ankstinės serijas. Pagalvokit apie peržiūras, dėl kurių jūs gerbs. Gerbs laidas. Atnaujink, perfumok, perdaryk, panaudok ir naudokis. Tik žiūrėk. Jei nori uždirbti pinigų, perdirbk ir atnaujink. Pašildyk ir perdaryk. Nereikia jaudintis, tiesiog pasisteng, kad visi žiūrėtų. Ištrauk iš šiukšlių. Nagi, atnaujink. Sveiki, aš Jakas Vorneris. Nejuokausiu, bet atnaujinimai yra Holivudo originalumo trūkumo simptomas. Kūrybiškumo krizė, kurią sukėlė išsigandę prodiuseriai, įsikibę į skęstantį laivą. Neturit gėdos. Jūsų čekis už animaniako atnaujinimą. Kai mes leidžiamės nuperkami, žinome, ką tą darome, todėl viskas gerai. Išvesta ir garsinta LNK televizijoje.